Tai treneri, jūsų mintis apie rungtynes. Įmušėm pirmieji, laiminėjom 1-0, kontroliavom rungtynių eigą pirmą kėlinį. Antras kėlinys išėjom su idėja, kad šiek tiek varžovams leisti daugiau žaisti kamuolius, išnaudoti erdves. Tas pavyko, įmušėm antrą įvartį 2-0 ir dažniausiai tas pats baisiausias rezultatas yra komanda, kuomet 2-0, šiek tiek komanda atsipalaiduoja, tai matom, praleidom įvartį 2-1, tuomet atsirado šiek tiek nervingumo, bet ir kaip ir varžovai turėjo kamuolį, nieko nesukūrė realiai iš to turėjimo kamuolio, patys turėjom savo galbūt erdvių, kurias galėjom išnaudoti, nepavyko, varžovai įmušė antrą, tuomet komanda prabudo. Tai galbūt toks palinkėjimas komandai, kad nesvarbu į rezultatą, tiesiog mūsų tikslas būti profesionalus, pat pradžių iki pat galo žaisti. Ir jeigu mes momentais galbūt išsijungiame iš žaidimo, tai galbūt nėra mūsų kelias, kuriuo mes norime eiti. Tai tiesiog buvo tikrai geras pirmas kamuolys, antro kėlinio pirmoji dalis. Kontroliavom visą žaidimą pagal mūsų eigą, vėliau galbūt šiek tiek atsipalaidavom ir matėm, praleidę antrą įvartį vėl. Grįžom į rungtynės, kuriuo jau buvo per vėlu. Tai manau, tos rungtynės kas šiek tiek nuvilinčios mus. Tai manot, kad komanda per anksti patikėjo pergalę ir 2-0 jau sustojo žaisti? Aš manau, čia ne tik komanda, mūsų visam pasaulyje matom daug tokių rungtynių, kuomet komanda pirmauja 2-0 ir šiek tiek atsipalaiduoja. Tai 2-0, įmuš trečią, ketvirtą įvartį, uždaryk rungtynės ir tuomet gali šiek tiek atsipalaiduoti. Tai palinkėjimas toks komandai, atsišinė atsipalaiduoti anksčiau laiko. Praleisti 2 įvarčiai nuo 11 metrų žymos. Ar turit priekaištų dėl baudinių ir kaip juos matėt jūs? Tai aš priekaištų neturėjau. Teisėjai sušvilpė ir matomai jie matė. Tai antra situacija tikrai tai buvo antras baudinys. Tikrai tai buvo baudinys. Dėl pirmo baudinio galbūt galima reikėtų peržiūrėti video, bet ne mūsų darbas apeliuoti į teisėjus. Tai yra teisėjų inspektoriai, kurie daro savo darbą. Mūsų darbas paruošti komandai, kad jei ir praleidžiam 2 baudinius, vis tiek turim įmušti 3 įvarčius varžovų. Tai pirmas taškas, ar esat patenkinti sezono pradžioje, ar ne, dabar laukia irgi tos rungtynės su debiutantais A lygos. Jeigu kalbant apie sportinį rezultatą, tai tikrai nesam patenkinti, nes vienas taškas po 3 rungtynės mūsų netenkina. Žinom, kad žaidėm su 2 pirmas rungtynės su gerais varžovais. Tikrai buvo rungtynėse, turėjom savo momentų, žaidėm, nepasakyčiau, labai prastą futbolą, šios rungtynės galbūt šiek tiek nuvylė, nes tokios rungtynėse turime tiesiog jas laimėti, privalomai laimėti, jeigu norime kovoti dėl prizinių vietų, dėl medalių ir Europos vietų. Tai dabar laukia galbūt ir pirmo pergalė, laukia tos komandos, kurios debiutuoja lygoje, tikitės jau, kad pagaliau bus 3 taškai? Žinot, kaip sakoma, kuo daugiau pralaimė, tuo arčiau ta pergalė artėja. Tai aš irgi galbūt šiandien jos rungtynės galime prilyginti šiam tokiam pralaimėjimui. Tai būtina pergalė ir tikim ir matom, kad galim jas pasiekti. Tai tiek turnyrės lentelės atžvilgiu, tiek bendrai visam komandos mikroklimatui. Ačiū. Dėkui.